Beveik 30-mečių Sankt Peterburge gyvenantis Viačeslavas čia turi kampelį, kuriame gali pasislėpti nuo tiesioginio savo darbo, atsakingų teisininko konsultacijų, begalybės draugų, pažįstamų. Atėjęs į dirbtuves ir sėdė žiesti molio, sako, pamirštantis kasdienį rutiną ir atsipalaiduojantis. Mintimis nuklydęs į 1986-uosius, Viačeslavas prisimena net nesapnavęs, kad Vilniuje likimas mestels pažinti su Sankt Peterburgete Jeva ir nublokš į miestą prie Nevos. Aš niekur nenorėjau niekada važiuoti iš Lietuvos, nes tikrai myliu savo miestą ir kai išvažiavau, galvoju, kad čia laikinai. Bet laikinai kažkaip ir išeina, nes aš kartais Vilniuje, kartais čia. Vilniuje labai daug interesų, draugų, namai, viskas gerai. Tai va, aš kažkaip spėjau iki šiol. Bet, sakysime, kitą miestą Rusijos aš irgi nenorėčiau važiuoti, nes čia ypatingas miestas. Aš išaugau Lietuvoje, aš vilnietis, aš jaučiu save kaip vilnietis. Koks skirtumas, kad aš rusas, ar ten lenkas, ar lietuvis, ar kažkas dar. Aš rusas, bet rusas, kuris gimė Lietuvoje, aš vilnietis ir man labai faina. Aš manau, kad čia miestas tikrai labai fantastinis, aš myliu Vilnių. Klausantis Viačeslavo pasakojimo apie mėgstamiausią užsiėmimą keramiką, kultūros projektus su Lietuva supranti, kad jis gali viską padaryti, kad tik ryšiai tarp Vilniaus ir Sankt Peterburgo stiprėtų. Pavyzdžiui, prieš keletą metų surengęs Vilniaus dieną Sankt Peterburge, suorganizavo tuo mečiam Vilniaus merui pramogą – iššauti iš patrankos Petro Pavlovsko tvirtovėje. Viačeslavas sako, niekada nesvajojęs ir apie teisininko profesiją. Norėjo studijuoti tuomečiame dailės institute grafiką, bet didelis konkursas atbaidė. Pradėjęs mokytis teisės Vilniuje, studijas baigė Sankt Peterburge. Dabar teisininko profesija leidžia užsidirbti ir savo lėšomis remti kultūros projektus. Aš labai laimingas, kad galų galia, daleiskim savo amžiuje, aš galiu leisti savo ne tik galvoti apie tai, kaip man uždirbti, bet daugiau kaip, ko daugiau padaryti tokių kultūrinių projektų. Ir matot, kai lipdau, tai man kaip meditacija, man labai patinka su savim pabendrauti, kartais čia labai svarbu. Ir plus, jau gal lygiai 10 metų praėjo, kai su draugais iš Peterburgo darau jiem tokią ekskursiją Vilniuje. Ir užupėj netyčiai pamačiau, kad vieną dirbtuvę dar atsirado. Užėjo ir iš karto įklimpo Vilniaus puodžių cecho veiklą. Vėliau įstojo į dvaro meistrų klubą, susižavėjo raugo keramiką viduramžių matais. Kur keliauja dvaro meistrų klubas, ten ir Viačeslavas. Daleiskim tokią stebuklą, ne? Atrodo nieko tokio. Bet glazūros dar nebuvo, o žmonės jau išmoko kažkaip indą daryti taip, kad nepraleistum skysčių, kad galima laikyti kažką, gert, ir taip toliau. Ir tos keramikos nėra, daleiskim tas bokalas, čia ne standartinis, bet jis keliavo visų su manim. Ir matosi, kad čia asmeninis daiktas toks. Viačeslavas mano, kad Rusija yra ko pasimokyti iš lietuvių, nes mūsų tauta gali didžiuotis išlaikiusių tautinės tradicijas, senuosius amatus. Sako, jaučiasi labai laimingas, kai keramikos ar tautinių patiekalų mugėje rusai žavisi, skanauja, giria. Be Viačeslavo pagalbos neapsieina ne vienas lietuvių bendruomenės Sankt Peterburge renginys. Jis prisiekęs teatralas, juo žavisi draugai ir kolegos. Tai žmogus šventė, be jo neapsieina ne vienas festivalis, ne vienas spektaklis, kūrybinės dirbtuvės. Jis visur ir visiems reikalingas, mes labai jį mylim. Jis visuomet šypsosi, tai teigiamos energijos šaltinis. Jei esi blogai nusiteikęs, pamatęs jį, supranti, kad gyvenimas puikus. Tai rad, žiznių dačna ir visio harašo. Viačeslavas Kutirkinas į Lietuvą atvažiuoja kelis kartus per mėnesį. Gegužės pabaigoje su jam ypač svarbia misija vėl lankysis Vilniuje. Čia rodoma sūnaus Ivano parašyta sceninė inscenizacija Žilvinas – sapnai apie Lietuvą.